Kaunietei Evelinai Geležiūnienei gręsia 5 metai kalėjimo. Moteris kaltinama, kad mušė 4 metų sūnų. Objektyvių nėra įrodymų, vaikas neigia smurtą, tai tiesiog. O jūs pati? Aš ir pati. Gal, nežinau, gal kažkoks buvo incidentas, sudavimas? Nebuvo jokio sudavimo. Kaltinama pagal 2 Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso straipsnius. Vienas iš jų susijęs su nesunkiu sveikatos mažamečio sutrikdymu, kitas dėl piktnaudžiavimo motinos teisėmis ir pareigomis mažamečio atžvilgiu. Tyrimas pradėtas praėjusiu metu spalį. Geležiūnienei atvedus sūnų į darželį, auklėtojos pamatė, kad vaiko kūnas nusėtas mėlynėmis. Ką matė darželis, aš tikrai nežinau, kadangi vaikas buvo nuvestas 7 ryto, aš tiek jį ir mačiau. Vaikas paimtas tiesiai iš darželio, motina sūnaus nematė apie metus. Buvo incidentas, bet socialinė darbuotoja laikydamas jokių pažeidimų neįžvelgė ir buvo viskas sutraukta. Anot pareigūnų, per pirmas apklausas Geležiūnienė pripažino, kad vaiką mušė. Vėliau pradėjo kaltę neigti. Nebuvo nuosekli ponios Geležiūnienės pozicija. Aš tų kaltinimų nelabai supratau, nes aš klausiau, kas įvyko, man niekas nebuvo niekas pasakyta. Geležiūnienės parodymai buvo patikrinti poligrafu. Negaliu slėpti tos informacijos, kad poligrafo duomenys buvo nepalankus poniai Geležiūnienei. Kai yra vaikai, žaidžia visą kitą, tai ir tu nefiksuoji tokių mėlynių, nes tai yra, pas mane pačiai yra mėlynių. Prokuratūra perdodama bylą yra įsitikinusi, kad šiuo atveju surinkta pakankamai duomenų asmens kaltei pagrįsti. Netvykus advokatui teismas bylos nagrinėti nepradėjo. Kitas posėdis numatytas sausį. Reporteriai Gedas Lyga ir Kristina Karlonė.